Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Matydamas minės, Jėzus užkopė į kalną ir atsisėdo. Prie jo prisertino mokiniai. Jėzus prabilęs mokė. Palaiminti dvasingiai vargdieniai, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti, kurie liūdi, jie bus paguosti. Palaiminti romieji, jie paveldės žemę. Palaiminti, kurie alksta ir trokšta teisybės, jie bus pasotinti. Palaiminti gailestingieji, jie susilauks gailestingumo. Palaiminti tyraširdžiai, jie regės Dievą. Palaiminti taikdariai, jie bus vadinami Dievo vaikais. Palaiminti, kurie persekiojami dėl teisybės, jų yra dangaus karalystė. Palaiminti jūs, kai dėl manęs jūs niekina ir persekioja, bemeluodami visaip šmeižia. Būkite linksmi ir džiugaukite, nes jūsų laukia gausus atlygis danguje. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai te panaikina mūsų klaidas. Jėzus pasaulyje matė daug liūdesio ir tai jo nestebino. Jis žinojo, kad liūdesys yra neatskiriama žmogiškojo gyvenimo dalis. Žmonės buvo sumišę ir suklaidinti. Jų gyvenimo vertybių suvokimas buvo apverstas aukštyn kojom. Jie gyveno dėl klaidingų tikslų. Buvo akivaizdu, kad jie bus liūdni. Tačiau visame šiame liūdesy jis taip pat matė keletą džiugių veidų. Jis pats buvo vienas iš jų. Jis buvo susirūpinęs savo paties laime, bei jo gyvenimas buvo paliestas ir giliai paveiktas kitų laimingų žmonių gyvenimų. Taigi, Jėzus atliko laimės tyrimus ir štai ką ir kur atrado. Šios dienos Evangelijos skaitinys yra trumpa tos studijos santrauka. Ji trumpai apibūdina laimingus žmonės, taip kaip jis juos mato. Kokie tai yra žmonės? Kuo jie skiriasi nuo visos likusios žmonijos dalies? Pirma, jie yra nusižeminę. Palaiminti turintys vargdienio dvasę. Jėzus pastebėjo, jog visi laimingi žmonės turi vieną bendrą savybę. Jie nėra susižavėję savo pačių svarba. Visą šį reikalą apsukime ir į tai pasižiūrėkime iš kitos pusės. Išdidus ir arogantiškas asmuo niekuomet negali būti laimingu mažiausiai ilgą laiką. Viso to priežastis yra ta, kad jis turi ego, savojo aš problemą. Jis turi pastovų poreikį patvirtinti savoją svarbą, tiek savo, tiek ir kitiems. Tačiau ne šia linkme gyvenimas rieda. Šiame gyvenime jis visuomet atsitrenks į ką nors ar kažką, kas jo ego sumenkins. Tikrai laimingi žmonės turi vieną bendrą savybę. Jie turi vargdienio dvasę. Jie yra nusižeminę. Jie nėra per daug susižavėję savo pačių svarba.
Jėzus taip pat pastebėjo, kad laimingi žmonės dažnai yra liūdni. Jis tarė, palaiminti liūdintys. Tai gali skambėti kaip prieštaravimas. Tačiau tai paprasčiausiai reiškia, kad jie yra jautrus žmonės. Jie gyvenimą patiria širdimi. Visa, kas apie juos nutinka, jie tai jaučia ir išgyvena. Gyvenimas šiame pasaulyje yra pynėje gerų ir blogų žinių, pergalės ir tragedijos, juoko ir ašarų. Jeigu išgyvename vieną, privalome išgyventi ir kitą. Jeigu užsimerkime prieš vieną, užsisklendžiame abiems. Savo laiške romiečiams apaštalas Paulius parašė tokią nuorodą. Džiaukitės su besidžiaugiančiais, verkite su verkiančiais. Tai yra ryšulys, kurio negalima perskirti į dvi dalis. Paprasčiausiai gyvenimas taip nesirutulioja. Jeigu esame susiję su žmonėmis, turime dalintis tiek jų liūdesių, tiek ir jų džiaugsmu. Jėzus tarė, palaiminti liūdintys. Jis taip pat pasakė, palaiminti romieji. Pagrindinė šių palyginimų mintis yra drausmė ir paklusnumas. Jėzus pastebėjo, kad laimingi žmonės visuomet turi aukštesnį už save autoritetą, kuriam jie yra dėkingi ir ištikimi. Pagalvokime apie tai, nes tai turi prasmę. Jeigu mano gyvenime didžiausias dalykas esu aš pats, tai reiškia du dalykus. Viena, aš nesu saugus, neturėdamas niekuo pasiremti, kaip vien savimi. Antra, esu savanaudis. Vienintelis dalykas, kuris man rūpi, tai ko aš noriu. Kiekvienas iš jų yra tokie veiksniai, kurie laimę daro negalima. Ši tiesa gerai pastebima vaikų gyvenime. Savo patirtį niekuomet nemačiau nedrausmingo ir nepaklusnaus vaiko, kuris būtų laimingas. Ta pati tiesa galioja ir mums, suaugusiems. Kada gyvenimas tampa nevaldomas, apie laimę netenka kalbėti. Palaiminti romieji. Jie turi didžiausią autoritetą, kurio žavisi ir jam skiria savoje ištikimybę. Jų gyvenimai yra Dievo apvaizdos priežiūroj. Ketvirtoji savybė, kurią Jėzus pastebėjo laimingose žmonėse, yra jų šventumo troškimas. Jis tarė, palaiminti alkstantys ir trokštantys teisingumo. Vietoj teisumo, kai kuriuose šventojo rašto vertimuose vartojamas žodis šventumas, kuris reiškia atsiskyrimą ta prasme, kad atsiskiriame nuo viso kito ir pasišvenčiame Dievui. Šventumo sąvoka kyla iš to, kad atsiskiriame nuo viso to, kas yra užnuodyta pasaulio sugedimu ir jo įtaka, bei atsiduodame Dievui kaip tobulam tyrumui. Kitais žodžiais tariant, gyvenime nusistatome teisingą eiliškumą. Turint savyje tokią tvarką, galime tvarkytis ir su visa kita. Galime turėti teisingus santykius su savimi pačiais, teisingus santykius ir su kitais žmonėmis. Nieko neturime slėpti, nieko gėdytis. Gyvenimas, gyvenamas atviras gyvenimas, tai ir yra šventumas, be kurio laimės būti negali. Penktas palaiminimas sako,
palaiminti gailestingieji. Jėzus pastebėjo, kad laimingi žmonės yra malonūs, gailestingi ir užjaučiantys santykiuose su kitais žmonėmis. Suprantama, kad ne vienas iš mūsų dėl to nesiginčytume. Prisiminkime savasias patirtis, kada esame kitiems nedori ir pikti, savęs nemėgstame ir esame apgailėtini. Yra vos keletas dalykų, kurie taip kenkia žmogiškai laimėjai, kaip tai daro kieta ir teisinti dvasia. Kada kitus pasmerkime, paprastai pasmerkime save pačius, todėl kad visi esame nuodėmingi, kiekvienas iš mūsų. Jėzus tarė, palaiminti gailestingieji. Laimingi žmonės yra malonūs ir atjaučiantys savo santykiuose su kitais žmonėmis. Jis taip pat pasakė, palaiminti tyraširdžiai. Šiame palaiminime esminė mintis yra turimų tikslų tyrumas, nesudveinimas ir skaisti širdis. Visi žinome, jog nei vienas nepasiekėme savo užsibrėžtų moralinių tikslų. Visa, ką darome, netgi mūsų atliekami geriausi darbai, iki tam tikro laipsnio turi nepageidautinų, negerų priemaišų. Tai pasakę, taip pat žinome, jog neturime gyventi dvigubo gyvenimo. Galime būti tikri ir nuoširdus tiek, kiek žmogiškoji prigimtis mums leis. Laimingi žmonės yra tyraširdžiai. Jie yra tokie, kokie ir atrodo. Septintasis palaiminimas sako, palaiminti taikdariai. Jėzus pastebėjo, kad laimingi žmonės deda pastangas, kuriant darną tarp žmonių. Jie dėl to dirba. Jų žodžiai yra tarsi supratimo ir vienybės sėklos. Ir jeigu vienam draugui pasakoja apie kitą draugą, tai visuomet atlieka girdami ir niekuomet peikdami. Jų įtakos dėka skirtingų pažiūrų žmonės telkimi draugėn, vedami vienybės ir supratimo. Jėzus pastebėjo, kad žmonės atlikdami šios rūšies darbą turi polinkį būti laimingais. Paskutinis palaiminimas yra mažiausiai iš visų suprantamas. Jis sako, palaiminti persekiojami dėl teisybės. Apie šią patirtį žino tik tie, kurie už savo tikėjimo išpažinimą turėjo kovoti. Tai reiškia, kad Kristui turime būti ištikimi, nežiūrint, kokią kainą turėtume mokėti. Jeigu kas nors persekiojimus dėl tikėjimo patiria, tai turi priimti kaip pasididžiavimą, nes tame yra tam tikros rūšies laimė. Laimė, kuri vien stipriesiems priklauso. Tokie asmenys yra priskiriami pasididžiavimą išgyvenančių draugijai, kada turi drąsos mokėti už savo įsitikinimus. Jėzaus akimis šie yra laimingi žmonės. Prasta žinia yra ta, kad nedaug tokių žmonių esama. Geragi žinia yra ta, jog kiekvienas, kuris to pageidauja, gali į šias gretas rikiuotis. Mūsų viešpas nurodė kelią į laimę ir juos sekti priklauso nuo mūsų pačių.